Labas rytas, dabar yra 7 ryto ir mes esam viešbutį Alicante ir aš filmuoju šį video iš iPad'o, nes mano kamera yra dabar ne su manim, o mano kameristas, kurį aš buvau pasisamdęs, jau išvažiavo namo. Tai dabar liko paskutinės 2 dienos Alicante ir mes išsinomavome gražų prabangius apartamentus centre ir mes esame, čia tokia kaip mini paslaptis, nes aš kaip tik dabar atskridau vienas, visas šias dienas buvau vienas Alicantei. Ir pasirodo, kad Dainius Barzickas irgi dalyvavo. Ir mes su juo susikontaktavom ir nusprendėm paskutinės dienas po varžybų praleisti kartu čia, kaip paskutinės 3 dienas. Taip susimetėm, pasiimėm šitos prabangius apartamentus ir busim kartu. Ir dabar mes su juo darom pusryčius. Labas, Lukas. Įsidos darom, mes nieko. Tai žiauri, aš manau smagu, nes žinau, aišku, dėl kokybės dabar jūs tada prašau, man nieko nesakykit, nes aš manau, kokybė vis tiek mes dabar filmuosim per priekinę kamerą, paskui per kitą klišę per iPad'as. Tai va, bus puikia proga įvertinti iPad Pro kamerą. Tai dėl kokybės sakau, jokių komentarų nieko nesakykit, nes aš žinau, kad bus kokybė ne kaip visada, bet mėgaukitės šio kontento, nes čia bus tokio grinai, nežinau, žalia medžiaga ekskliuzyva, su telefonu filmuosim viską, sumontuosim ir pažiūrėsim, bandysim tiesiog dalintis viskuo, kas čia vyksta informacija, nes vis tiek Dainius yra toksai biškai uždaras žmogus socialiniuose tinkluose, tai aš manau pamanysiu iš Dainiaus išgauti visas tokias mini paslaptis, dar plius jis yra prie oldschool'o, o mes kažkaip visi mes mėgstam tą oldschool'ą šitame kanale, tai mums patiks, manau. Gerai, tai aš dabar... Pažiūrėkite tos rankus. Nu... A, tu čia filmuoji? Ne. Gerai, pareik. Filmuoji, bet tau... Gerai, važiuom, ba, mes čia... Ką valgysi pusėčiom tu? Taip, čia yra 7 kiaušiniai impilni. Ne. Ir ryžiai vardami dar plus prie to, aišku, na, visgi... Kaip čia dabar, po varžybų galima valgyti, ką nori. Nors iš šiaip buvo galima valgyti, ką nori, aš tik tai tuo papasakosiu visą istoriją, bet... Bet iš esmės dar tikriausiai, ką aš labai mėgstu, tai duona su sviestu, tai jinai tikrai bus čia. Čia, aš tai dabar ir noriu pasimėgauti maistu, tai... Ir, aišku, kavos, didelis podas. Tai va, to išsikeisim, pasipirkim kavytės, ekologišką, tai va, mes jie tikrai gersim prie viską. Čia bus, aišku, prieš treniruotės maistas pusė. Tai dabar man irgi reikia kažkaip pasidėti valgį, nes Dainius biškai anksčiau atsikeliu už mane. Taip, Dainius, tas Dainius. Nu, bet kuriuo atveju vis tiek, netgi dabar žiūrėkit, matot, va čia yra antra ar tai trečia diena, tai buvo važiai. Aš tiesą nepasisveikinau, sveiki visi, bodybuilding entuziastai. Tai ką noriu pasakyti, kad dabar netgi antra, trečia diena po varžybų ir vis tiek matot, kad mes nekemšom jokių burgerių ar ryte. Taip, nekemšom, čia tik Lukas taip sako, aš vakar atveju Lukas vis tiek. Ne, bet aš noriu pasakyti, taip mes valgom jos, bet mes vis tiek ant virš, mes suvalgom normalų vis tiek baltymų visą kitą, nes mes vis tiek šiandien, nu vis tiek, bet kuriuo atveju tęsim šitą visą kultūrizmą. Ir vis tiek, nu reikia valgymus visą kitą, bet aišku, mes ar ant viršaus leisim žvalginti su to nes tiek maistu. Čia jis yra pas mus toksai, tipo, pradžioj suvalgiai gerą, viršaus... Taip, ir tada... Bet visą šlamštį. Tai aš tai valgysiu tą patį, aš tai pasidaryj... O kiek tokių šilį jį jo su atrodo? 7, aš šlamštį. O tu visą laiką jo valgysi 7 iš 7? Ne, dažniausiai aš valgau ne pilnus visus, aš valgau dažniausiai apie 10-12, bet tada būna kokie 4 tydiniai. O dabar aš valgau 7, bet visus pilnus. Nu, aš šiaip daugiau šiaip valgysiu. Tai tu didesnis, tai tu priklausi nuo jau. Aš tai... Pas mane tai iš viso, jeigu pagal planų, tai turi būti 16 kiaušinių. Nu, tu. Tu žinai, kur tiek turi? Klausimai. O prieva, ar mes jį parduotuvę darėsim? Tai tikriausiai, nes mesgi skrisim, taigi pradėjo dienų. Žiūrėjau, tai aš tada valgysiu jo. Jeigu mes jis parduotas mūsų visus, tai pas mane bus iš viso 16 kiaušinio baltymų, bus mano baltymų šaltinis. Tai kad gaučiau pakankamą kiekį baltymų, tada panaudoju. Tu vis tiek, tu riebalų šaltinis visai bus pilni kiaušiniai, taip? Jis sviestas. Sviestas, tai čia pagrindinis dalykas. Tai tavo, aš pasinaudosiu riebalų šaltinį ir išsusviesę ant kiaušinių. Ne, mano veidelį jau matosi. Kad patinai biš jo. Nu, aš irgi. Tinsku labai greitai.
Man užtenka vienos dienos ir aš jau iškinęs, beje, istoriją visą papasakosiu, tai... Jo, jo, tai mes čia biškį tokį įžymę padarėm, bet mes prisėsim, manau, bus labai turim tikrai daug istorijų, ką pasidalin, nes daug ko buvo. Ir viskas, jo, tai, va, tai manau bus riebalų šaltinis, riebalų šaltinis bus iš jėsų iš tų sviestų, baltymų iš kiaušinio baltymų, o angliavandenį bus iš avižų. Ir, ir žiauriai, aš esu per podcastus mėnesį, kad žiauriai esu pasilgęs batono skrūdinto tausto, tai žiauriai. Čia yra pasiūlytų tostą, jis tai būtinai pasidarysime. Aš tiesą, pamiršau, sūris, aišku, less salt, bet visiems sūris. Bet vis tiek, iš esmės, mes viską kaip jūs sveikai čia pasidarėm, tai... Va, tik tai žambai pinsai ir viskas, mažiau viskas, mažiau, ko nemėgti, skrydė pas mūsų, tai iš pinsų, tai iš pinsų. Nu, aš jau pasidariau valgyt. Tai gerai, tai greit dabar, palauk, aš tada greit parodysiu, ką aš pasidariau. Kadangi bliūdelio neradau, tai pasidariau... Pasidariau avižų tokią mačiutę susnuonikę. Mokydės, ispaniškas. Tai va, toksai bus mūsų avižas šiandien pas mane bus. Tai čia įdėjau 60 gramų avižų, tada pasidariau 2 pilno grūdo tostos, kiaušinio baltymai, čia lastelienas, lastelieną yra, tada vitaminai, čia reštus vietas gražiai pakuotas, vandeniaus. Tai va, tai kaip tik, va, pas mane kaip tik gausiu šia 50 gramų baltymo, angliavandenio gausiu apie 60 ir riebalų iš dviejų šaukštelių kaip tik gausiu apie 16 gramų, tai viskas pagal planą. Ir važiuom, ir dabar kaip tik galim pakalbėti greit su mūsų pre-workout mylu apie Dainiaus istoriją, nes tai va, tai irgi aš nustebau, nes aš nežinau, kad Dainius dalyvaus. Mano niekas to nesitikėjo. Ir aš manau, mums irgi labai įdomu, kaip čia viskas gavosi, nes kas yra čia įdomu šios istorijos, nes Dainiui nelabai pasisekė ir manau, yra puikiai proga apie tai pakalbėti. Tai va, tai aš viską tiesiog, arena tavo, tu kalbėk, aš mėgausias maistu. Jo, istorija prasidėjo giliais 19 metų gale. Ne, iš tikrųjų tai lapkričio gale, kai visi žinojo, kad dar COVID-as nebuvo labai įsibėgėjęs, pradėjau ruoštis varžybom. Mano pasiruošimas paprastai trunka 5 mėnesius, 4 dažniausiai. Tai buvo pavasario sezono ruošimas, jis normalus visiškai. Tuo metu žmona gavo kontraktą Vokietijoje dirbti. Na ir be abejo, man buvo puikiai proga Vokietijoje sportuoti. Tai aš pradėjau ruoštis varžybom, nusipirkau bilietus. Bišiai gal garsiau, nes aš nežinau, čia girdėsim. Jo, nusipirkau bilietus į kelias varžybas, tai pirmas turėjo įvykti gegužės pradžioj, tai turėjo būti Puerto Rike. Na ir be abejo, pradėjau ruoštis varžybom ir visiškai viskas normalu, aišku, Vokietija, puikiai man patiko, puikiai šalis, ypač pietus, visą laiką saulė, visą laiką geras oras, geros salės, geros sąlygos, geras maistas. Na ir kai žinom, atsitiko, kaip atsitiko visam pasaulyje, taip ir Lietuvoje, įvyko visos tas problemos, viskas nutrūko, dingo visi skrydžiai, dingo visos varžybos. Ir be abejo, kažkur jau gegužės gale, mano sezonas tapo kaip ir jį nutraukt, nes realiai jau nieko kažko realaus neišėjo matyti į priekį. Taigi, nutariau vasarą pasportuoti lengvai ir palisėti gerai. Bet neapsileisti, žodžiu, nes vis tikėjasi gal, vis kažkaip tai gal atsigavusi. Tai žodžiu, sumažinau savo krūvius, vasarą išvažiavau dar palsėti ir kas mane sekė kažkiek tai internete, ar tai ten Instagram'e, žino, kad Prancūzijoje pabuvau porą savaitėlių, čia buvo rugpjūčio pradžioj, paskui dar į Nidą. Na ir kadangi na, Lukas lygiai taip pat, mes jau tada su Luku šiek tiek susirašinėjom, Lukas sakė, va, Dainiau, ką tu manai, aš sakau, na,
manau lygiai taip pat, kad varžybos arba bus, arba nebus, bet jų kol kas neatšaukia. Čionais tada kaip mes kojas darėm, kai įkėliau kojų treniruotę kartu. Ir, reiškiasi, Lukas nutarė, sakė, nu, aš bandysiu tada ruoštis. Jo, nes man atrodo, aš tada irgi ruošiausi ir atšaukė kelias varžybas. Tad tu irgi norėjai dalyvauti, tada atšaukė varžybas ir mes tada ieškojom varžybas ir kaip tiek man Dainius ir pasiūlė, parodė šitas varžybas Alicante. Ja. Europa projas buvo kaip ir neatšauktos ir taip, na, kadangi organizatoriai buvo iš trijų šalių, tai aš tikėjausi, kad jie kažin ar atšauks, nes visgi stipri organizacija kažkaip susivienė, kada tada dažnai daug įtakos padaro daugam. Tai, žodžiu, ir taip gavosi, kad po paskutinio poilsio Nidoj, aš kadangi pailsėjęs buvau, mano biškis svoris buvo pakeitęs iki 114 kg. Gerai, valdai, tu šiaip visą laiką dalyvauji Open kultūrizmą ir kiek tu sveri? Aš visą laiką, ant scenos pas mane svoris vyruoja tarp 114-117 kg. Gerai, ir dabar jau tuo metu, dar jau, kai buvo pasiruošimas varžybų, kiek sveri? Dabar va? Ne, tada tuo metu. Nu, kai ir buvai ruošėjusi. Aš jau buvau formoje, mano tada svoris buvo 114 kg. Tada aš tai jau tada mėnesis iki varžybų buvo 114 kg. Nes aš visą laiką, kai ruošios varžybom, pas mane vyksta tas pats periodas iš karto ir masės auginimą. Dėl ko aš ruošios 5 mėnesius, dėl to, kad aš pirmus 3 mėnesius dažniausiai auginu masę kokybišką. Ir paskui dar kelis mėnesius skiriu džiovinimuisi. Tai už tą pas mane dažniausiai aš priaugu varžybom ruošintis. Aš dar nesu niekada numetęs varžybom ruošintis. Pas mane dažniausiai aš pradedu ruoštis būdama 112 ir baigiu ruoštis 117 varžybiniai formai. Gerai, tai čia 16. Įdomi tema dabar tu užkabinai šiandien. Tai tada gaunasi taip, kad tu tuos pirmus 3 mėnesius realiai tu pakeli savo kalorijų skaičius maisto kiekį. Gaunasi, kad tu gauni daugiau energijos, stipriaus sportuoja, visą kitą tu augi tuos 3 mėnesius, taip? Jo, galima taip sakyti, realiai... Ir paskui nuėmė, taip? Realiai ne, galbūt taip galima sakyti. Tie 3 pirmi mėnesiai yra įėjimas į režimą. Okay. Tai yra paprasčiausiai režimas. Tai yra 2 treniruotės per dieną dažniausiai. Tai yra, sakysim, griežtas režimas su maistu, griežtas režimas su laiku, su miegu ir panašiai. Tai yra įeini į tą ciklą, nes reikia visieną gero mėnesio, kol tu adaptuojasi. Tai taip išėna, kad tu iki to laiko, iki tų 5 mėnesio pasiruošimo iki varžybų, tu realiai ilsiesi, beveik nieko rimtai nedarai, mėgauji sportu, paprastai, taip toliau. Tai? Jo, aš stengiuosi tada pasidžiaugti gyvenimu kažkiek, nes visgi gyvenimas vien visas salėje ir prie bliūdo būtų, manau, nelabai įdomus. Realiai, ką aš dabar žinau. Nu, tai visi daro tą, prieš varžybas visi tą daro, tai čia nieko nepakeisi. Bet kada ateina laikas varžybom, aš pamirštu viską ir 100% visiškai paskestu šitam pasiruošimui. Ir man, ta prasme, yra svarbiausias tada dalykas. Už to, tai žinau, kad aš turėsiu atsijungti nuo visko ir nuo šeimos kažkiek pabėgti, ir nuo visų savo pramogų, ir nuo visų kažkokių savo norų. Ir atsiduoti pilnai sportui. Tai va, taip ir gaunasi paskui. Tai už to, tai aš stengiuosi bent jau tą laikotarpį, kai nėra varžybų ir kada aš nesiruošiu, aš stengiuosi duoti ir organizmui palsėti. Na, toks auskulinis variantas, tai yra, aš užaugęs esu su tokiais kaip Lebronas, kaip visi seniai. Bet Lebronas būtent taip ir ruoštusi varžybom. Jo, tai aš būtent ir sakau, būtent jų sistema man buvo nuo pat pirmų dienų įdiegta tokia. Ir be treneriai tie, kurie, su kuriais aš kažkada tai pradėjau sportuoti, arba pas kuriuos pradėjau sportuoti, būtent taip ir siūlydavo sportuoti, ta prasme, na, pusę metų tu ilsiesi, ta prasme. Organizmą ten išsivalai, susitvarkai, duodė palsėtėm visus kitus dalykus, o paskui jau į tą režimą įeini, kad pamiršti viską, tiesiog viską per 100% galėtum atsiduoti pasiruošimui. Tai va, tai gerai, grįžtam dabar prie tos situacijos, kad atsitiko kaip atsitiko, atsirado tas COVID-as, baigėsi visi pasiruošimai, grįžau. Palsėjau ir va čia dabar ta situacija, tos varžybos ir sau staiga nežinau, kodėl man šovė į galvą padaryti tokį iššūkį. Na, mano amžius yra netoli 50, tai galvoju, ar tai įmanoma, ar tai neįmanoma, paprasčiausiai, kadangi nebuvau to niekada gyvenime šitokio eksperimento daręs, nebuvau niekada gyvenime, vieną kartą gyvenime sulindęs į kategoriją.
Tai kažkada dar jaunystėje iki 90 kg, o daugiau visą laiką aš dalyvaudavau open klasėje. Tai yra maksimaliai dideliai iškalti pirmo klasėje. Ir galvoju, ar įmanomas, na, man plius, aišku, buvo įdomu ir šiaip, vat žmonės ir amžius, ar leista padaryti. Tai yra įmanoma. Neturim daug riebalų, sveriant apie 100, ten, sakysim, 13 kg, numesti svorį ir įlysti klasikų kategoriją. Tai yra, toksai buvo iššūkis savo ir tai buvo lygiai 6 savaitės iki vat šitų varžybų. Tai gerai, tai dabar Dainius Brazinskas nusprendžia dalyvauti klasik fizikų kategorijoje, taip? Jo. Ir tavo svorio, tavo ūgiui, svorio limitas yra koks? 101 kg. Gerai. Tai yra maksimumas, kiek aš galiu sveriu. Mano ūgis 1,82 m. Tai va, tai žodžiu, aš aišku nusprendžiau, bet aš nežinau, ar aš tą padarysiu. Nes, na, gyvenime nesi to daręs, tai numesti apie 14 kg raumenų. Beveik raumenų galima taip sakyti, ne, plus ruošiantis dar važymau, kaip aš sakau, man jie auga dažniausiai. Tai man buvo labai didelis iššūkis. Ir aš dėl to nei pasiskelbėjau, ir jeigu kas matė, šios 6 savaitės nebuvo ne vieno posto. Nebuvo nieko, aš nenorėjau jokių komentarų, jokių, na, kaip žinot, žmonės pradeda spekuliuoti. Pradeda visai kalbėti, įvairios kalbos atsiranda, ar tau čia reikia, ar čia kas nes pradeda tave mokinti, kažkas pradeda, reiškia, patarimus iš šių dalinėti. Tiesiog norėjau tą padaryti, kad niekas to nežinotų. Ir realiai nežinojo beveik netgi visi netartimiausi mano žmonės. Pas sužinojau gal ten, kai liko 2 savaitės, šalia esantis ten draugai, ar ten saliai žmonės ir panašiai. Nes visi, beje, dar buvo vienas iš tikslų, ar galima pasikeisti taip, kad tavęs niekas net pažinti. Jo, tai jau kai liko kelios savaitės iki varžybų, jis sako, Dainiau, sako, nu tu atjaunėjai, sako, 10 metų, sako, kas tu atsitiko, sako. Ir visi pradėjo klausinti, gal tu varžybų, aš gal tu dar kažką. Na, aš nieko nesakiau, aišku, bet jau kai liko ten, sako, 2 savaitės, tai jau pradėjau sakyti, kad jo, bandysiu tokį eksperimentą. Na ir viskas kaip ir neblogai sekėsi. Viskas ėjo kaip ir neblogai iki paskutinės savaitės, kur mano svoris užstrigo ant 103 kg. Čia kiek 3 savaitėm iki varžybų? Čia likus savaitė iki varžybų. Oi, savaitė? Savaitė, jo. Tai yra, sakysim, iki tol vis gražiai viskas krito. Ir 2 savaitės iki varžybų pas mane toksai būdavo. Ryte 103, vakare 106. 103, 106, paskui 102, 105. Na ir vidurkis apie 104. Bet taip, pakalbėkime tada greitai, pat tą visą pasiruošimą, tavo tą dietą, tai tai, kad tavo svoris buvo didesnis, tau reikėjo numesti, kaip tu būtent, nes aš manau, čia visiems labiausiai įdomus tas dalykas yra, kaip tavo mityba atrodė, kiek tu valgymų darėjai, kiek maždaug baltymų rinkdavai, tu sumažinai, tu realiai sumažinai baltymus, turi, kad prarastum raumenį? Ja. Kardio daugiau daryti ar kaip? Taip, visų pirma, tai aš sumažinau apšilčiai kiekį maisto. Nes šiam, aš manau, vis tiek žmonėm aktualu tiem, kurie, tarkim, nori irgi, galbūt netgi įlysti kategorijas, arba nori numesti rumens, arba nori... Jo, čia labai įdomus momentas, tiesingai, kai tu palėdėjai, aš vas nepamiršau, bet tai papasakot, be kas skundžiasi, kad sunkiai ruošiasi varžymą, aš jau dabar papasakosiu savo 6 savaičių pasiruošimą. 6 savaitės, nulis, visiškas nulis angliavandenio. Tipo visiškai? Visiškai. O geriau daržovės, pavyzdžiui. Daržovės, taip, daržovės aš neskaitau, nes angliavandenis yra nulinis daržovės. Nu, taip, nes ląstelieną, bet šiaip daugelis, nu, tarkim, vis tiek yra atletų, kurie ir daržovės išima per 0 dienų angliavandenis, taip. Tai tu daržovės valgė, o daržovės buvo kiekis kažkoks ribotas ar ne? Nebuvo, bet aš daržovės šiaip nesu mėgėjęs, tai pas mane jau buvo minimumas. Gerai, tai vienintelį, ką aš buvau palikęs vieną kartą per dieną lašišą. Tai ir buvo riebalai palikti, tam, kad aš turėčiau nors kiek energijos. Tai, žodžiu, gavosi taip, kad 6 savaitės, baltymas. Tai gerai, nulis angliavandenio, tik ant baltymo, taip? Taip. Taip, gerai, pasakyk, kaip tiksliai, ką valgiai? Pusryčiai, pirmas antras? Pusryčiai, pavyzdžiui, būdavo 10 kiaušinių baltymų su, sakykim, su ar tai šparaginiam pupelėm, arba, na, kažkokiam daržovėm, sakysim, arba ten pomidoras, na, kaip pavyzdys. Toliau būdavo dažniausia žuvis, vėl su kažkiek tai biški daržovės. Kokia žuvis? Dažnai būdavo tilapija, paskui eidavo, reiškiasi, lašiša arba upėtikis, ir paskui vėl tilapija. Tai yra dažniausiai 3 kart per dieną žuvis buvo. Ir vieną kartą tik mėsa. Koks kiekis žuvies? Žuvies kiekis gal kokia per kartą 300 gramų.
Tai čia realiai visai neblogas kiekis baltymų iš tikrųjų irgi. Na jo, na, sakykim, jeigu sakykim, turite lapę apie 20 gramų baltymų, tai apie 60 gramų baltymų. Ne? Na, na, aš visą laiką skaičiuoju šiek tiek mažiau, nes kaip pakepė ir taip toliau sumažėjo ir ta pati žuvis ir taip toliau, bet iš esmės tai taip. Stengiuosi baltymą rinkti pagrindinės žuvies, ko niekada gyvenime nesudaręs, nes sakau, negalėjau valgyti daug mėsos, nes mėsa man labai laiko svorį. Tai aš mėsą buvau palikęs tik tai vieną kartą per dieną. Ir jeigu vakare, sakysim, dar aš išgerdavau arba kokteilį baltyminę, arba vėl valgydavau kiaušinių baltymus. Tai vat mano toksai buvo pagrindinis maistas. Toliau, kas yra įdomiausia, per 6 savaites pas mane buvo kiekvieną dieną 3 treniruotės. Bet Dainu, aš noriu greit, kol neperėm prie treniruočių. Tarkim, kas liečia mitybą, nes man, pavyzdžiui, pačiam irgi nuomon, nes... Nu, tiek tu, tiek aš mes esam irgi už tai, už sveikatą, už visą kitą, tai tu man nes aš manau, kad tai vis tiek nėra labai sveika mityba tokia buvo, taip? Jo. Pritarėsi man, pritarė man, aš manau, kad jo, tai netgi... Aš pasakysiu tik tai, na... Nes tik ant baltymo būtų, tai tikrai, nes vis tiek žmogui reikia ir sveikų riebalų, taip daugiau, taip? Tai aš jau galvo. Žuvis yra tuom ir unikali, kad jie turi šiek tiek riebalų. Ne, bet tai vis tiek, nu, tarkim, jeigu tu tik tilapiją valgė, tu labiau tilapiją labai kišė. Lašišą. Ai, tai dar priklauso, jeigu dar lašišo kokie tarp 300 gramų. Jo, tai pas mane būdavo tilapija, lašišo tilapija. Arba tilapija, upėtokis tilapija. Ai, tada normaliai, tai tu gargano yra, supratau, nes aš galvoju, kad pas tebe kelių net riebalų net nebuvo. Supratau, tai pas tebe realiai tokia biškiai hibridinė keto dietos nebuvo. Nu, galima. Realiai, nes baltymų kiekis labai didelis, nes ant keto šiai baltymų neturi būti tiek daug. Supratau, gerai, gerai, okei? Okay. Tai va, dar vienas niuansas, tai pas mane buvo ryte kardio. Paskui normali treniruotė, vakare kardio. Tai reiškia, su 3 treniruotės visas 6 savaitės. Tai yra nei vienos išeiginės dienos. Absoliučiai nei vienos. Per 6 savaitės aš nepadariau nei vienos išeiginės dienos. Tai yra visos 6 savaitės buvo po 3 treniruotės. Čia tam, kad numesim roaming. Jo. Yra, na, aš turėjau limituotą labai laiką. Ir aš be abejo skubėjau, kad na, man 6 savaitės pats supranti, ką tai reiškia. Aš pradėjau ruoštis rugpjūčio 20 dieną. Varžybos spalio 11. Taigi turi na, labai mažą laiko. Nu, kokie ten spalio 11 jau varžybos, tai realiai tu jau turėjai iki tol spalio 10 registraciją, ne? Ir reiškia, iki tol aš jau turėjau turėti tą svorį, kuris man reikalingas. O baimė visai nėra. Sakau, kai lieka, ypač kai liko tą paskutinę savaitę, tas svoris taip užsifiksavo ir aš atrodo jau, nu, jau visai beveik nieko nebevalgau. Ir visieną jisai laikosi. Tai man tas vos buvo kaip aš pats, taigi prieš tada, kai darau klasikės, žinoma, lygybą svorio kategoriją, tai tas pats kardijo 2 valandos į dieną, bazimus žemint, ir tu, nu, žiaur, žiaur. Nu, ir dėl to, aš vėlgi dar ir dėl tos priežastės, nes aš netikėjau iki paskutinės dienos, ar aš gebėsiu visgi įlįsti tą kategoriją. Nu, ir teko imtis kraštutinį priemonę. Ir liko 2 dienas, aš iš vis nebevalgiau ir iš vis nebegėriau. Tai yra maža to tiesa, dar panašu, pasakyti, visus 6 savaitės aš geriau tik distiliuotą vandenį. Nu, bet dainu, kam, čia mes tikrai, nu, nėra labai gerai sveika. Ne, beje, dėl distiliuotą vandenį aš pasiginčiausiu ir su visais ginčiausiu, kas tai gali, man tą pasakyti, nieko nėra sveikiau už distiliuotą vandenį. Jūs man sakykit, ką nori. Aš pasiginčiausiu. O aš, vat, nepritarsiu. Tai yra, pasakysiu, kodėl. Mes esam darę tyrimus, netgi daktaras yra daręs tyrimus, tas, kas geria distiliuotą vandenį, jo kraujas yra kaip kūdikio. Tai yra, kodėl? Švarus vanduo mums, aš jums pasakysiu vieną dalyką, tai yra didžiausia mūsų priežas, yra druska, numeris vienas. Čia ne kultūristų priežas, aš kultūristam druska reikalinga, bet šiaip žmogui yra didžiausias priežas. Bet kaip tik druska. Antras kalcis. Bet tai druska tai generalai. Jo, bet jų perteklius mums įtakoja visas kraujagyslių lygas, įtakoja širdies lygas, įtakoja krūvą kitų lygų. Tai jeigu kalbant apie sveikatą, na... Bet perteklius. Jo, perteklius. Tai yra balansas, drusos yra gerai, taip? Bet perteklius... Tai va dabar aš to paaiškinsiu, kas yra perteklius, kas yra balansas. Kada tu geri distiliuotą vandenį, tu gali balansuoti tiek, kiek tau reikia. Nes tu žinai, kiek tu ko suvartoji. Kada tavo yra suvartojimas nulio, druskos ir visų kitų mineralų. Tu gali dėti, kiek tau reikia magnio, tu gali dėti, kiek tau reikia kalio, tu gali dėti, kiek tau reikia druskų ir panašiai. Tai yra, sakysim,
gerdamas disiliuotą vandenį, aš viską galiu sureguliuoti taip, kaip yra idealiai, man tinkant. Tai Daniel, čia aš labiau už profesionalų turėtų saučiau, jau čia gali mūsų gyvenimo būdų šitas pritaikytas. Gali būti, ta prasme, esmė yra, kad sakau, mūsų vandenyje labai daug neigiamų mineralų, ypač kalio, kurio man tikrai nereikia, jeigu jums kiša kažkas tai kiša, kad gerkite ant pieną, valgykite ir čia kalcis ir mums labai sveikia, kalcis numeris vienas priešo žmogaus. Tai va, kodėl, aš to nežinau. Jo, čia irgi įdomus dalykas, visos beje, visos problemos su sanariais žmonėms ir visos problemos su kaulų lūžiais ir panašiai, ypač senatvėje yra dėl perteklio kalcio. Mes jo vartuojam per daug, antras dalykas, mes vartuojam per daug pieno produktų, kuris mums visiškai netinka, nes tai yra kazeininis baltymas. Kazeininis baltymas organizmui ir žmogaus visiškai netinka. Žiūrėk, dėl laktozės, taip? Ne tik dėl to, dėl to, kad organizmui žmogaus kaip tokio, kazeininis baltymas yra naudingas. Ką jūs iš žmogaus kaip tokio? Žmogaus kūnui yra naudingas yra kazeininis baltymas, jis yra blogai pasisavinamas, jis yra veikia kaip toksinas organizmui. Tai žodžiu, jeigu tu nori gauti gerą baltymą, mums reikalingas albuminis baltymas. Albuminis baltymas pas mus galimas gauti iš kiaušinio. Antras dalykas, mes galim gauti albuminį baltymą iš kumelės pieno. Jeigu jau tas, kas mėgsta pieną, tai mums vienintelis pienas, kuris tinka, tai yra kumelės. Tai tu sakai, kad realiai, kas perka kazeiną ar pinigų švaistymas, tai labai nesveika. Taip, tai yra netgi aš nežinau, kaip tai dėl pinigų švaistymą, tai labai sunku kalbėti už sportininkus. Nes kas daro sportininkams, ar kažkas ką daro sportininkai, nedaro dėl sveikatos, dažniausiai jie daro dėl rezultatų. Mm-hmm. Bet jeigu žiūrint paprastam žmogui, tai yra priešas numeris vienas. užtat stengiatės. Nu gerai, dėl šito tavo, tu šiaip labai stiprius pasakymus pasakai, žinai. Jo, bet čia ne mano yra žodį. Tai yra rimtų profesorių. Nu gerai, tai... nes man pačiam įdomu, aš pasidomėsiu pas. Jo, bet mes ne apie tai kalbam. Gerai. Žodžiu, plus dar visa šiaip informacija, ką mes sakom, ko mes dalinamės su jumis, mes nesakom, kad taip turi būti ir taip ir yra. Mes tik dalinamės informaciją, mes tik sakom, kaip mes darom, tai čia yra tavo sprendimas. Na, čia yra mano nuomonė. Taip, čia yra mūsų nuomonė ir esmėtame visų šitų video, visų šitų, primenu visiems, kad visų šitų podcastų video, kuriuos aš keliu, tai yra tiesiog mūsų pasitarimas, pasidalinimas, kokie yra būdai ir yra tavo realiai užduotis. O jūsų sprendimas. Jūsų sprendimas, kaip jūs primate informaciją, kaip jūs toliau domitės ir jūs galbūt savo kažką gal pritaikysit, gal kažką panaudosit. Taip, galima patikrinti. Taip, ir jūs tiek rinkitės ir vis tiek visus skatinu savo tiek draugus, pažįstamus, tave irgi, kad kuo daugiau domėtumės į toliau, nes mes nėra jokios auksinės formulės ar būdo, kaip reikia iš tikrųjų ypač daryti. Ypač vienam žmogui netinka tas... Kiekvienas yra skirtingas. Jo, tai ką aš noriu pasakyti, kad realiai, ką tiek aš su šiais video, ką Dainiu su savo irgi pasakymais, ką jis dabar čia sako ir visais kitais dalykais, mes tik galim būti kažkoks vedlys, pastumėt, parodyti, kokios yra pusės, kokios yra galimybės ir kas ką daro, iš patirties savo žinių ir kažkokios savo nuomonės. Bet mes nesiskeliam kažkokiais ekspertais ir sakom, kad būtent taip reikia daryti, o ne kitaip. Ir jeigu taip darysi, tu pasieksi tokių rezultatų. Kas jums sako, kad tu, jeigu tu taip darysi... Tai nebūkai man biškai lengviau kalbėti, nes aš virš 30 metų profesionaliam sporte. Ir kaip matot, atrodau tikrai ne kaip nusibaigęs senelis, o ne bendramžis mano. Na, paimkim mano savo klasiokus ar kokius, na, jie atrodo jau kaip seneliai ir kaip babutės. Aš atrodau tikriausiai dar tikrai visiškai jaunuolis ir pakankamai sveikas. Tu, labai atsiprašau, aišku, bet aš tikiuosi, kad aš sveikas. Bent jau kiek tyrimo sudaręs, neturiu labai didelių kažkokių nukrypimų. Tai mano reiškiasi, tas kelias praeitas nėra toks prastas. Tai aš tik ką noriu pasakyti, kad žmonės tiesiog suprastų, kad nu nėra, kad, pavyzdžiui, kas kviečia ir kitus trenerius, kokias jūs tarkim žiūrite video arba žmonių, arba klauso kitų žmonių patarimus, kurie... Tenais, sako, būtent turi tai daryti, tik niekada nebus. Ne. Tiesiog jūs domėkitės ir klauskite žodį kodėl. Kiekvienas žmogus, žiūrėkit, ką tas treneris, ką tas žmogus atsakys, jeigu jis turi tikrai paaiškinti stiprų kodėl kaip faktą, ok. Gerai, Vladimir, šitą pasakiau, kad būtų visiems aišku, kad mes šiandien niekam neaiškinam, ką daryti, tik sakom savo nuomonę. Jo, mes jums neperšamės. Taip, gerai, Dainu, mums tęskim. Tai va, tai ir kągi, na ir likus trim dienom iki varžybų. Teko imtis man karštumį priemonėm, tai yra, na, jau praktiškai iš vis vandenį. Pa, kiek dienų? Trim dienom iki važybų. Tris dienas iki važybų, tai buvo, kai mes skrydom čia nais, aš tas prašau skrydau,
Tai dieną prieš, aš nuėmiau vandenį. Aš jau buvau čionais. Jo, tu buvai jau anksčiau, o aš atskrindinėjau čionais. Registracija man buvo penktadienio vakare. Vėlai, o reiškiasi, aš atskrindinėjau čionais ketvirtadienį. Tai va, tai jau ketvirtadienį aš negėriau vandens, penktadienį aš negėriau vandens iš vis. Beje, ketvirtadienį aš valgiau, na, suvalgiau galbūt... Tai pasakysiu, kad aš suvalgiau. Tai buvo kokie 2 ar 3 proteiniai kokteiliai. Ir viskas. Tiesa, proteiniai kokteiliai ne tokie, kurie su vandeniu maišus, o vat Lukas jį matė. Tai yra kiaušinio, kiaušinio balmų. Jo, yra, bus galima atnešti. Tai, okay, paskui. Tai... Kiaušinis baltymas, jau pagamintas. Na, o paskui reiškiasi ką? Paskutinė diena, tai yra atskridus čia, tai čia buvo ketvirtadienį. Aš jau iš vis nevalgiau, nes penktadienį man buvo svirimas kitą dieną, vakarą. Tai reiškia, ir ketvirtadienį, ir penktadienį aš nevalgiau iš vis. Savijauta kokia, nu, aišku, įsivaizduoja tikriausiai, ką reiškia negerti, nevalgyti. Tuo labiau prieš tai sportuojant kiekvieną dieną ir prieš tai sėdint šešias savaitės vienam valgymui. Tai dar beje norėjau padėkoti iš karto čia atskridusiems su manim kartu lietuviam. Na, lietuviai kai visą. Jie nustabų žmonės. Kada skridomas, paklausiu, sakau, gal jūs kartais mašiną turite, išnuomavot, sakau, nes aš atskridau ir mes atskridom apie 12 nakties. Sakau, gal galėtumėt mane iki viešbučio pamėdėti, čia 4 km, sakau, nuo aerouosto. Ir žinot, kas pažįstu tos lietuvius jau daug metų. Ir mane nustebino tos atsakymas. Mes biški paėjom. Nu, tai sakau, kaip ten bus, ar sugebėsit mane kažkaip pamestus 4 km. Gal tu, sako, pasieškok pats kažkur. Tai, sako, mes čia, žinai, kol čia pasiimsim tą mašiną, kol čia mes susitvarkysim viską, tai sako, tikriausiai užtruks. Na, aš aišku atsakiau, jo, jokių problemų. Ir žinot, mane tai taip užkabino. Aš tiek supikau iš vidaus, ta prasme, žinot, žmogus galėjo visai pasakyti, nu einam, bandom, bet mes galim užtrūkti, mes galim ten ilgai. Na, aš būčiau pamatęs, jeigu iš tikrųjų tenai problemos, nei aš ten trukdyčiau tam žmonėm, nei ką. Bet kai žmonės tai pasako, kad negalite pavežti 4 km pažįstami, sportininkai, kurias pažįstu ant metų. Ir aš nuėjau iki taksi ir galvoju, iš to pykčio padarysiu aš kardio. Nuėsiu aš dar tos 4 km, nors nevalgęs 2 dienas, nedėlės. Nuėsiu aš tos 4 km, padarysiu kardio 12 nakties. Nufilmavau beje, kaip aš tą darau. Taigi su čimodanu iš paskos, su taše, 4 km, nuėjau pasutėjai kitą viešbučio. Tai kažkur apie pusę 2 nakties buvo vėlų. Tai va, tai ačiū lietuviams, kad jie nekrivo padaryti kardio eilinį. Ir matyti to pasiekmėje aš visgi numečiau tos lygusius 2 kg, beje svėriau varžybų dieną, tai yra svėrime 99 kg. Taigi bendrosimą reiškia numečiau apie 15 kg. Tai va, tai tokia istorija buvo pasiruošimo mano ir įlindau šitą kategoriją. Na, patys suprantat, kadangi registracija buvo, sakykime, penktadienio visiškai vakare, per vieną dieną aš tikrai nesugebėjau užsikrauti arba išgerti arba kažką tai padaryti. Tokio, kad aš atrodyčiau, na, nors kiek panašus į kultūristą, be abejo, sausas buvau, bet ant tiek raumo išsekęs ir ant tiek nusibaigęs, kad, na, aš manau, aš tikriausiai atrodžiau toksai mėšlo krūva, bet yra kaip yra. Ta prasme, aš nieko neslėpiu, bet aš padariau tą, ką aš norėjau. Aš sugebėjau visgi įrodyti, kad aš galiu tą pasiekti ir man tai buvo svarbiausias tikslas. Dėl to aš nenorėjau to skelbti, nenorėjau tų komentarų, nenorėjau kažkokių tai, nežinau, neigiamų emocijų ar dar kažkokių. Tai aš dariau dėl savęs. Kaip įrodymas, kad žmonėm kitiem pasakyti, patarti, jeigu kartais kažkas mes svori, kad sako, aš negaliu, aš nesugebu, aš ten, tai neįmanoma. Ir aš įrodžiau, kad ne tik riebalų, kas yra iš 10 kartų lengviau numesti, yra, o numečiau raumenis, tuos 15 kg, tai žodžiu, viskas yra įmanoma. Taip pat dar kartą įrodžiau savo netgi tokiam amžiui, būdamas beveik 50.
kad, na, aišku, jau kūnas nėra toksai, kuris buvo, na, kaip Luko, kuriam yra 23, ne? Taip, su jau. Tai jo kūnas gerokai lengviau reaguoja į visus tos dalykus. Mano gerokai sudėtingiau, bet įmanoma reiškia ir mano amžiui atrodo tikrai gerai. Na, aš nežinau, galbūt kelias nuotraukas aš pasidariau, aš netgi nieko nefilmavau, netgi nieko, sakau, nedėjau per visą šitą laiką, nieko. Atsiūsim šitas nuotraukas, aš jums jo, aš parodysiu kelias nuotraukas, kur aš pasidariau ten vėlbūti, grinai gulėdamas kažką, tai, na, kiek aš turiu, kiek aš ko turiu, tai yra labai mažai. Tai yra pozavimo nuotraukas iš vis neturiu, bet grinai, vat, kol save kažkiek nufotkinė, tai yra formos bendrai tas pavyzdys, ne, kažkoks, na, formą dar galima bus ir nufilmuoti, be salėje tikriausiai. Jo, ar aš galvoju, mes padalysime iš šitą video į dvi dalis, tai čia dabar bus part vienas dalis ir tada jums reikės palaukti kitos dienos, mes įkelsim treniruoti. Jo, o kam tu čia atneši mano papildus, ne? Jo, aš nes aš galvoju, bus įdomu pasakyti žmonėm irgi, nes daug kas dėl papildų manęs irgi rašo, kad aš būtent, pavyzdžiui, geriu rytais ir visą kitą, tai aš manau, būtų įdomu tiesiog biškai. Esmė tame, kad aš žmonėms sakiau, kad dabar filmuosiu serijas, kaip iš dietos perinėsiu į rumens auginimo fazės top sezoną. Ir būtent dabar, kaip tik turim su savim porą papildų, kuriuos aš būtent vartosiu rumens auginimo periode. Aš manau, bus įdomu žmonėms pasakyti ir akcentuoti porą dalykų, nes galbūt kažkas kažko naujo sužinos. Tai realiai vis tiek, bet... Jūs reklama mano papildų. Nu gerai, brandas, tai mes nereklamuosim brandų, reklamuosim grinai į medžiagą, gerai, kad negalvotų nieko, kad mes šiandien prasim partiją. Na, gerai. Jo, o brandas, tai čia šitą dainį suvartoti, aš pats apie šitą brandą ką tik sužinojau. Žodžiu, gerai, esmė tame, kad pirmas papildas tai bus, tai tiesiog yra numeris vienas, ką aš visiems sakau, tai yra vitaminai mineralai. Tai matėte, aš turėjau savo vitaminus mineralus, tai va, aš tokiais pakelis geriu, kur kiekvienoje tabletėje yra mineralai, tai va, Dainiaus, čia yra mineralai vitaminai, tada... Nu, gan, parodinė, jeigu matėsiu, kad čia yra tikrai vitaminai mineralai. Nu, žodžiu, daug surašyta. Jo, ir tada, palauk, kitas, tada man tada įdomas dalykas, tava, kitas dalykas, ką aš irgi nesu paminėjęs per video, ką aš pastoviu irgi vartoju tiek dietos metu, o ypač, kai auginu, kaip bulkinu sezone visą kitą, nes maisto kiekį padidėja žiauriai, netgi perinu nuo, tarkim, 6 valgymų, kai 7 ir 8 per dieną, ir mes kaip kultūristai valgom žiauriai daug, tai šitas yra privalomas dalykas, tai yra virškinimo fermentai ir enzimai, kad padėtų visą maistą pasisavinti, geriau apdoroti, tai va, tai kas yra reikalingas? Enzimai. Jo, tai šitas privalomas irgi, jeigu jūs norite užsimest rumens ir perinti off sezone, valgo didelį kiek ypač baltymų, visą kitą būtinai reikia rekomenduočiau dėl sveikatos ir jeigu kūnas geriau pasiavina medžiagas ir daug geriau. Čia plius irgi, čia iš kažkos serijos, ką mes kalbėjom su Marium Blaževičiu tam video, tai žinai, irgi jie eina tų dalykų. Ir tada kitas dalykas, kadangi valgysim irgi didesnį kiekį baltymų, kad raumuo auktų, tai reikia ir kepenis būtinai filtruoti, apsaugoti, tai va, kepenim. Ir tada kitas, va, dėl ko šitą dabar ką tik sugalvojau padaryti, nes yra žodžių papildas, tai medžiaga... ALA vadinama. Trumpai sugalvojant, ALA, visi žino. Arba alfa-lipoilinė rūgštė. Jo, tai šita rūgštis yra tiesiog paprastai šiaip medžiaga, jinai nėra iš tikrųjų brangi, bet jinai... Beje, tu vakar pasidomėjai? Taip, pasidomėjai, dėl to aš labai ir noriu dabar apie arba kalbėti. Tai turi kalbėti dabar, nes aš šiek tiek kalbėti. Ne, tai tu papasakai savo žodžius geriau bus. Papasakok savo, nes ir... Čia labai trumpai, reikia žmonėm aiškinti, tai yra, sakysim, žmonės, kurie, na, kaip jisai sako, bulkina, tai čia reiškia, jis augina masę, tai yra didelis kiekis angliavandenių. Dažniausiai būna... Nu, nebūtinai tiesiog realiai auginiai raumenį. Fazio, etapas... Na, o kada auginiai reikalingi tikrai sudėtiniai kompleksiniai angliavandeniai, ir jų reikia pakankamai nemažai valgyti, tai va, būtent, kad jų pasisavinimas būtų žymiai geresnis, kad nešaknėtų jūsų insulino lygis, kas yra didžiausias irgi priešas žmonėms turintimis viršsvorį, tai būtent insulinas. Tai būtent ta alfa-lipoilinė rūgštis, jinai reguliuoja tos procesus. Ir sakysim, na, jeigu, va, kaip vakar sako, Lukas sako, tai čia paprastai aiškinant, sako, tiesiog padeda tiem angliavandeniam, na, kaip čia pasakyti, jo, buitiškai šokt į raumenį, ne? Taip, buitiškai pasakyti. Nenueiti ten, kuriems nereikia.
Jo, tiesiog būtiškai pasakysiu jo, tai tiesiog realiai nuveda angliavandenius ten, kuriems reikia, tai tiesiai į raumenį, o ne į riebalą. Bet tai yra tiesiog papildas, tai nebus užšoks stebuklas, kad jūs valgysit. Bet jis reikia. Kad jūs valgysit pizzą ir pizzą tiesiai tik į raumenį. Bet esmė tame, kad vis tiek, bet kuriuo atveju tai veikia su visokiausiais cukraus kiekį kraujo mūsų kūne, tai padeda realiai vos nežaidžia su insulinu, o insulinas yra transporto priemonė mūsų kūne, tai realiai visas, ypač kai jūsų raumenį raumuo yra sužalotas ir jisai yra po įtampos, ir kai jūs dar sportuosite ypač tą dieną, tai reikia tam raumeniui, kad viskas eitų ten, tai būtent šitą medžiagą padės labiau visas naudingas medžiagas įstumti tą raumenį. Tai čia yra tiesiog maža medžiaga, papildas, bet jeigu tas papildas, tarkim, kelis procentus jums suteiks tos naudos, aš manau verta. O jis tikrai suteiks, nes tikrai aš kadangi na, pats profesionalas ir su profesionalais, kiek aš su kalbėjęs, na, aš nesu nei vieno beveik metas, kuris negertų šito papildo. Antras dalykas, ypač an užkrovas tai yra. Jo, tai čia būtent čia mes apie tą užkrovą kalbam, kad padeda užsikrauti raumenį būtent. Antras dalykas, dozė jo turi būti nemažesnė, tai yra čia yra viena kapsulė 100 mg, tai realiai reikia 2 kapsulė. 200 mg turi būti alfa-lipoinės gyvenai rūkštės, kad, sakysim, na, būtų tas poveikis tikrai vardinga. Tai va, tai jo, tai būtent šita medžiaga taip ir vadinasi, o čia jis dėl brendo, tai aš manau, kai manau, daugelis brendų turėtų turėti šitą griną medžiagą, aš manau, net ir kokį ir vaistinį, nu, žodžiu, kas norės, tas susiras, jeigu neranda, tiesiog parašykit man arba parašykit po video. Dar atsiprašau, Lukai, aš tikrai ką naudoju visą laiką ir tu neatneši, tik tai jinai ir ta šeimano yra, tai yra būtinai mano rūkštis. Tai yra BCA arba, tai yra BCAA arba Essential Amino. Jo, tai yra dvi, aš jas naudoju skirtingai ir jas reikėtų naudoti skirtingai. Essential Amino aš dažniau naudoju, kai darau kardio, BCA aš daugiau naudoju, kai darau jėgos treniruotę. Tai va čia toks patarimas. Nu, čia dainiaus būdai. Tai va, tai gerai, mes liekam dabar sportuoti ir tuo mes video ir užbaigsim ir mes susitiksim dabar salėje.